Sveiki susirinkę Lietuvos moterų rankinio lygos rungtynes, kuriose susitinka Kauno Marių Žalgiris ir Vilniaus SM Kaunas. Prasideda komandų serijos. Kauno Marių Žalgiris. Pirmas numeris Emelčenko Alesija. Ketvirtas numeris Lubrytė Vilnių. Penktas numeris Kuroskaitė Austėja. Septintas numeris Kuroskaitė Mirė. Aštuntas numeris Vasilenko Vilnių. 11 valandos skaitė dienos, 14 šakalyto valandų, 18 aškūnė nesimo, 19 piligrytė augusto, 20 paškūtė augusto, 21 anušo skaitė gabrė, 24 paškūtė gabrė, 27 valandų augumė, komandos trenams, vienas labiamis trenams, 18 jūros vieta ir 4 dienos. Vienas įsitikiaujas. Pirmas numeris Žiūrėlinė ir Vienas. Šalikas numeris Nėra. Tėvič Žiūrėlas. Vienalikas Mažuolikų Jūsų. Vienasčio Vienalikas Akmenika Vienyga. Šešim Vienalikų Jūsų. Šešim Vienalikų Vienyga. Šešim Vienalikų Vienyga. Vienalikų Vienyga. Vienalikų Vienyga. 70 Vienalikas Vienyga. 70 Vienalikas Vienyga. 70 Vienalikas Vienyga.
Thank you.
Thank you.
kažkoks tai.